Labas rytas, šiandien kovo 19 diena, galima sakyti 8:30 ryto, kaip nekeista ryte darau apžvalgą, 755 karo diena, tai padarysiu žadėtą savaitės apžvalgą praeitos savaitės, bei įvykius fronte aptarsim, kas vyksta šiam momentui. Aišku, pirmiausiai noriu padėkoti visiems, kas remia kanalą, spausdami like, prenumeruodami, bei platindami kanalą tiesiog savo socialiniuose tinkluose. Taip pat siūlau visuomet paremti kanalą, tai yra keli variantai, galite paremti taip kanalą prenumeruojant, galite paremti projektus, kuriuos darau, tai ten yra du projektai pažymėti, bet realiai liko vienas, tai yra pagalba kariams aprūpinant materialiniam priemonėm, kaip ir dabar esu 503 brigadoje, reikia daug priemonių, tai yra šiuolaikinių priemonių kovojančių su dronais. Tai yra antidroninių sistemų. Aišku, mes jų nenupirksim, reikės tarti su kažkokiais fondais, bet manau, kad tai galima įgyvendinti artimiausią ateityje, ieškant bendrų projektų. Tai jūs remiat kanalą, perkat pramogą, kai sakau ne pramogą, supažinimo kursą, šiau 60 eurų. Ten gaunate supažinimo programą, kaip naudotis ginklais, bei pabandote šaudyti su ginklais, yra supažindami. Antra programa yra 150 eurų, tiesiog jūs pamokome naudotis ginklais ir turit šaudymo plačią programą. Pasišau. Ir taip, jūs gaunat programą, mes gaunam pinigus. Pinigus, kaip sakant, neperdodam ukrainiečiams, tiesiog nuperkam tai, ko jiems reikia. Tai yra starlinkai, starlinko apmokėjimai, remontai mašinų, detalės mašinų, amunicijos diržai, to, ko tiesiog gali prireikti. Tai vat tokia situacija. Toliau, žvelgiant iš fronto linijos, tai šiandien situacija yra, galima sakyti, stabili, vertinant iš bendro vaizdo, negali sakyti, kad ten kažkas tai vyksta labai intensyvaus, taip, mūšiai vyksta, bet nėra tie, kurie buvo, kai prasidėjo spalio 10 dieną, tai šiam momentui tikrai ramuma, palyginus su tuo, aišku, nuo Kupianskos srities nuimta įtampa, Rusai greičiausiai permezinė savo rezervus į Belhorodo sritį, ten, kad sustabdyti Rusijos laisvės legiono, RDK, Sibiro legionos ir Ičkerijos bataliono veiksmus. Ten yra šiokių tokių pasiekimų, RDK perėmė dar vieną papildomą kaimą, kaip ir sako, kad nesumažėjo pasipriešimas, kaip sakė, nepadidėjo pasipriešimas rusų, nemoka kariauti, čia jų nuomonė. Mes patys irgi rusai, tik jie sako, mes gerieji rusai. Tai šitoje vietoje jie padarė gan nemažų nuostolių, ten buvo įdėta į Telegram kanaluose jūsų naikinti technikos vienetai, pasiekti tiksliau rezultatai. Tai ataskaitas atrodo neblogai, kai tokie nedideli daliniai padaro tikrai neblogą darbą. Tobiu, kad nuo fronto nuėma tam tikros linijos, kaip suprantama, įtampa. Aišku, rusų propagandistai sakė, kad numušė Blackhawkus, kurie darė aprūpimą, nors ten skraido Mi-8, nors būras vėlgi įdėjo video, kad tie patys Mi-8 puikiai dirba ir skraido. Tai čia vyksta informacinis karas irgi neblogas. Jeigu žiūrint fronte, tai ties Marinka puikiai pasidarbavo 6 brigada, ten sunaikino tankų koloną, du tankus ir savo šarvotos technikos koloną ir 3 BMP. O 79 brigada taip pat ten pasidarbavo, sunaikino koloną apie 13 vienetų. Apie dronus grįžtant, kuriuos užvedžiau praeitoje apžvalgoje, galiu pasakyti rezultatą. Per mėnesį dronai sunaikino 1200 vienetų technikos, arba taikinių galima sakyti, iš jų tik 90 tankų. Tai kai suprantam, dar kartą įrodoma, kad yra tik papildoma priemonė. 1200 taikinių atrodo daug. Jeigu įmame dienos masteliu, tai reiškia, dronas sunaikino grubiai po 4,2 vieneto į dieną. Tai ar daug per 1000 km fronto? Mano nuomonė, tai nėra daug artilerija, reikalinga artilerija, prieštankiniai pabūklai ir kitos priemonės, kurios efektyviau naikina tankus ir šarvuotąją techniką bei gyvąją jėgą. Tai va, čia yra mano nuomonė, grįžtam prieš savaitės apžvalgos. Tai turime aktyviausias kryptis išlikusias tas pasiečias, Novo Mihailovka, atsiprašau, Donecko, Zaporižės, Hersono kryptis. Be to buvo apšaudoma Charkovo ir Sumo pasienio
Sritis. Donecko kryptimi aktyviausios kovos vyksta prie Novomichailovkos, Pobedos, Nevelsko. Rusai bando pulti Krasnogorovkos, Pervomaisko, Georgivkos kryptimis. Toninkoje, Orlovkoje ir Berdyčiuose kovos pagaliau įgavo vietinį pobūdį. Tai čia yra Avdyvkos kryptis. Orlyvkoje, atsiprašau, Bachmuto kryptimi pozicijai mūšiai vyksta Klišyvkos ir Ivanovskės rajone. Vėlgi, taip pat, kaip aš sakau, kad šiek tiek įtampa sumažėjo frontolinėse kryptise, kurios buvo aktyviausios užpraeitą savaitę. Apskritai, po Avdyvkos užėmimo sulig kiekvieną savaitę vis labiau ryškėjo rusų, kurie nepaisant karinės technikos perkelimo į Donecko kryptį ir didžiulių personalo nuostolių nesugeba įvykdyti didelio masto proveržio. Tai išsekimo požymis. Ukrainos ginkluotosios pajėgos Zaporižės kryptimi taiko nuotolinio minavimo taktiką. Iš abiejų pusių vyksta intensyvus artilerijos apšaudymas. Rusijos ginkluotosios pajėgos priešingai propagandistiniams pareiškimams yra taip pat toli nuo robotinio sužymimo, kaip ir prieš du mėnesius. Apskritai šiame fronto ruože rusams nepavyko pasiekti net minimalios sėkmės. Charkovo ir Luhansko kryptimi operatyvinė padėtis iš esmės nepasikeitė. Ukrainos pajėgos puolė Terniovo ir Bilhorovkos rajone. Charkovo ir Luhansko, atsiprašau, suintensyvėjo Kupiansko rajono apšaudymas. Tačiau rusai puolamųjų veiksmų nesiema. Kaip ir minėjau, greičiausiai tam, kad permetė galę savaitės, sakau, padarė RDK savo išpolius ir tenai mintis buvo permesti rezervus. Chersono kryptinėje Krinkų prieš rakinį plazarmą laiko Ukrainos pajėgos. Šį faktą patvirtina Rusijos karo korespondentai, kurie rašo apie gražius pranešimus siunčiamus Rusijos gynybos ministerijai, tačiau netitinkačius tikrovės. Ukrainos pajėgose padažnėjo bepločių lėktuvų smūgiai Rusijos kariams. Šiame fronto ruože ypač ryškus prastas jų materialinis aprūpinimas, nes puolimus daro tik mėso šturmais, be technikos pagalbos. Technika netaksi funkcijų netlieka. Kovo 12-13 dieną bepiločiai lėktuvai atakavo Voronežo, Kursko, Belgorodo, Briansko, Leningrado, Lipesko sritis, taip pat naftos perdirbimo gamyklą Rezanė. Šioje gamyklą perdirbimo beveik 5% visos Rusijos federacijos naftos. Viso per savaitę buvo apšaudyta 15 naftos gamyklų, iš kurių iš 40, jeigu neklystu, tai yra dideli nuostoliai, jos yra sustabdytos jose veikla. Kai matom, pasaulinėje naftos biržoje 2% pakilo nafta dėl šitų įvykių, ką padarysi, tiek susimokėt, bet kai matom, tikrai daro didelius įvykius, kai skaudė didelį spaudimą Rusijos frontui, būtent naftos gamyklų apšaudymas. Tai, kaip sakoma, tikrai parinkti labai geri taikiniai. Šiai dienai, kariškai tariant, parinkti strateginiai taikiniai, kurie įtakoja rusui gaunamus finansus. Iš viso, kovo 13 dieną dronai atakavo 3 naftos perdirbimo gamyklas Rusijoje, Rezanėje, Kstove, Nižnij Novgorodo srityje, Kiryšiuose, Leningrado srityje. Prieš 2 dienas buvo sunaikinta 10% naftos perdirbimo pajėgumų Rusijoje. Rodo Bloomberg cituojama statistika. Tai vat, įsivaizduokit, kad praktiškai nuo 5% pajėgumų iki 10 pakelta per praeitą savaitę nuostolį, kur pajėgumai sumažinti, tai yra daug. Rusijos pramonė pirmiausia naftos perdirbimo uostų ir karinės infrastruktūros naikinimo taktika, taip pat aukštųjų technologijų ginklų tiekimas Ukrainos pajėgoms yra vienas iš svarbiausių etapų siekiant įveikti Rusijos teroristinę armiją. Galima daryti išvadą per interviu su Kiseliovu, Putinas dar kartą pagrasino brandulinę lazdą tiesioginio grasinimo vakarams neišsakyta, tačiau užuomina, kad Rusijos branduoliniai ginklai yra visiškai visiškoje parengtyje. Ir tai dar vienas raginimas, kai matom, derėtis, tai yra pasakyta tarp eilučių. Taip pat įrodymas, kad Rusija nesitraukė iš šio karo, kuo ilgiau tęsiasi karo veiksmai, tuo didesnių demografinių, ekonominių, technologinių nuostolių patiria Rusija atitinkamai, tuo labiau degraduoja jos pramonė, skaitant karinį pramoninį kompleksą. Rusijos įvestos sankcijos taip pat veikia. Dar vienas IL-76 katastrofa rodo, kad Rusijos aviacijos pramonė yra apgailėtinos būklės, o vadinamos importo pakeitimas neįvyko.
arba dažniausiai taikoma kanibalizacija, tai šitas dalykas neįvyko ir nepasiteisino. Vadinasi, vakarai eina teisingu keliu pamažu, dusindami Rusijos ekonomiką ir taip silpnindami Rusijos kariuomenę. Makrono pareiškimas apie galimą Prancūzijos karių siuntimą į Ukrainą galima interpretuoti kaip signalą, kad Europa iš naujo svarsto Rusijos grėsmę JAV atsiribojimo ir tiesiog netrumpo pareiškimo neginti Europos NATO šalių fone. Pažiūrėsim, kuo visa tai baigsis, bet pareiškimas tikrai buvo geras. Šiuo atžvilgiu Makronas veikiau sumodeliavo blogiausią scenarių, pagal kurį Europa neišvengiamai bus priversta gintis. Todėl es šalių karinio pramoninio komplekso atkūrimas ir vystimas bei vėlesnis technologinis Rusijos kariuomenės pralaimėjimas Ukrainos rankomis yra vienintelis būdas išvengti tiesiog ne Rusijos ir Europos NATO šalių susidūrimo. Tai vat, tokia praeita savaitė, kas įvyko, bendros nuomonės, aišku, kaip ir sakiau, dronai tokie, kokie dabar yra, tai yra praeitis, nes ateities karas bus tikrai kitoks, teks naudoti dirbtinį intelektą, kurį ir dabar jau kai kurie naudoja dronai, neįvardinsim kurie, bet jau yra naudojamas karyboje. Dirbtinis intelektas būtent dronuose. Tai dabartiniai dronai, sakykime, aš netgi ir su dirbtiniu intelektu bus jie pažydžiami lygiai taip pat kaip ir lėktuvai. Kaip pavyzdys, už 75 milijonus JAV dolerių JAV gynybos departamentas iš vietos gamintojo Raytheon įsigijo 600 vienetų antidroninių sistemų Coyote Block 2C. Tai yra pirmas žingsnis įsigijant 6000 vienetų šių sistemų, kurios skirtos kovoti su labai mažais ir mažais dronais. Coyote bus sumontuoti šarvuoto transporteris Striker gale ir bus prijungti į bendrą antidroninę bei kovai prieš pakelės bombą sistemą, kurią dar sudaro 12,7 mm kulkosvaidis, 30 mm automatinė patranka, elektroninių trikdžių sistema, elektroninės ir infraraudonos kameros bei kita įranga. Tai vat įsivaizduokit, tai vat apie ką aš ir kalbu, kad dronai nėra panacėja, nėra visagaliai dalykai, kuriuos galima įtakoti. Artilerijos šiai dienai niekas negali perimti. Čia rusai mėgsta dabar reikštis, kad vampyrai šaudė Belgorodą ir jie sugebėjo numušti, kas tas yra vampyras, tai ta pati grado raketa. Tai man įdomu, kaip tokias raketas galima šaudinis perimti. Tai va dar kartą įrodoma, kad tai yra tik tai pasakos. O dabar judant prie žemėlapio, kaip tik atsidariau Tiotkino, jeigu neklystų plasdarmas, kai tik turėtų būti Tiotkino. Taip, Tiotkinė, čia kur yra Laisvės legionas, jie kol kas laiko šitą plasdarmą, kai matom, jie puikiai čia įsidėstė. Aišku, galbūt tikslas būtų jų judėti šiek tiek į priekį, jeigu turėtų didesnių pajėgumų. Ir sakyčiau, greičiausiai viena iš nedidelių užduočių būtų padaryti rašistams žalos. Tai vat kažkur, va taip, atkirsti va tokį plasdarmiuką įrengti. Tai čia būtų logiškiausias, ką jie gali pasiekti su tais pajėgumais, ką šiandien turi, ir tarsi neturėtų ir logistiką, ir kontroliuotų šiokią tokią Rusijos teritoriją. Toliau judam žemyn, palei sieną, turime dar vieną įdomų plasdarmiuką, tiksliau du, Graivoron, tai turėčiau abudo šios pavadinti Graivoron, čia man atrodo, kad Graivoron ir Sotnicki Kazačiok. Jeigu įsivaizduokit, šiandien puikiai dabar dirba ukrainiečiai, daro savo pažangą, kaip sakant, mūšiuose, tai tikslas greičiausiai šitų dviejų plasdarmų neveltui toks yra jisai padarytas, atkirti Bezimieno, va šitą vat dalį. Jeigu jie sujungs išplės plasdarmą, turės galimybę uždaryti Bezimieno. Tai jau yra neblogai. Labiau, kad tai kovojo tik tai Rusijos federacijos piliečiai, kurie nepatenkti šio laikinę, šios dienos valdžią. Čia galima sakyti, žuravlikos kryptimė irgi atsidarė nemažas, mažiukas visiškai, Kozani Lapan plasdarmas, kai matom, jisai tiesiai eina keliu link Belhorodo. Ir toliau Šebin, ne Šebin, kaip jisai vadinasi, toj sekundė, Šebekino, atsiprašau, kryptyje, tai va šitas plasdarmas taip pat išsilaiko. Ir jeigu aš neklystu, jie dar šiek tiek
praplėtė šitą plasdarmą arba aš apsirinku. Tiesiog tai yra plasdarmai, kuriuos laiko Rusijos federacijos kariai, kaip sakau, ne Rusijos federacijos, Ukrainos, už Ukrainos laisvę kovojantis Rusijos piliečiai. Šiai dienai jie padarė tokį reidą ir savaitę laiko šitą plasdarmą. Tai galima sakyti sveikintinas dalykas ir tai parodo Rusijos kariuomenės bejėgiškumą, ant kiek yra apsaugota jų pasienio ruožas, dėl kurio jie tikrai nesugeba net apsaugoti savo pasienio ruožą. Tai ten meta pajėgas, jaunus vyrus, kaip sako, vaikius be patirties ir ten jie deda galvą nežinia už ką. Pažiūrėsim, ką tai įsivystys, jeigu turės pajėgumų būtų, įsivaizduoju, per visą šitą reidą, jeigu būtų pajungta kokie 6000 karių, tai grubiai 1,5 brigados, jeigu 2 geros brigados, tai galėtų paimti ir Belhorodą ir išlaikyti Belhorodo kryptį. Tai būtų tikrai didelis smūgis Putinui šiai dienai. Aišku, daug video yra įdėta į Telegram kanalus, kai jie ateina tipo balsuoti, nu, balsadėžių nėra. Aišku, pasitraukė viskas, tai čia logiška, bet Belhorodas būtų turbūt didelis smūgis Putinui. Ir čia manau, kad gali būtų ir lemiamas momentas tam tikriems sprendiniams. Pažiūrėsim, į ką tai įsivystys, gal ir pavyks tai padaryti. Arba Kurskas. Kurskas, aišku, toliau biški negu Belgorodas, bet tikimybė yra nemaža. O čia Kurskas, kai matom, Belgorodas šiek tiek arčiau. Tai va, tokia situacija čia. Jeigu judam toliau link Kupiansko krypties, tai Sinkivka, kaip ir minėjau, šiek tiek aprimo. Nepaslaptis, sumažėjo mūšių intensyvumas, bet puolimo kryptis išlieka tos pačios. Aktyviausia kryptis išlieka Tabajevka, čia dabar ukrainiečiai turi persvarą, bent jau vakar ir užvakar, keletą pozicijų perėmė taktinių ir tuo viskas baigėsi. Aišku, rodo tai, kad ir rusai neturi pajėgumų, kuriuos naudotų tolimesniam proveržiai. Didžiausios, intensiausios kovos vis dėlto išlieka Terni, Jampolivka, Torskė. Čia ukrainiečiai prarado šitą kamputį praeitą savaitę, čia nepaslaptis. Ir daugiau jokio proveržio nėra. Ukrainiečiai laiko puikiai pozicijas ir stebi situaciją, galima taip pasakyti. Tai ir matom, šitam kamputį ir vyksta intensiausios kovos. Mūšiai nerimsta Serbrianskas Lisničisvos kryptie, tai yra Dibrovo labiau kryptie, čia laiko Azovas savo pozicijas, vėlgi Bilohirovka, situacija nesikeičia, ukrainiečiai laiko karjerą, o kovas vyksta dėl kalvos, kaip sakyti, dirbtinės, užstrigo pavadinimas, kaip jie ten vadina. Tai va tokia situacija šiai dienai mes turime šitam fronte. Jeigu žiūrint toliau, judant Spirinės kryptyje, kažkodėl internetas streikuoja, kai matau, Spirinės, tai čia yra ukrainiečiai laiko visai neblogai savo pozicijas. Sekundę patikrinsim internetą, pajungtas. Nežinau, kas įvyko. Tiesiog gerai atsigauna. Tai vat, Spirinėje pozicijas laiko ukrainiečiai, proveržio nėra. Jeigu Bachmuto kryptyje, tai mūšiai dabar pasidarė vietiniai. Aišku, pagrindinė kryptis išlieka Chasiv Yar. Čia rusų aviacija naudojama kaip pagalba. Iš tikro, aviacijos pagalba naikinamas Chasiv Yaras. Ir jų tikslas išeiti va tokiu būdu į Chasiv Yarą. Dabar pagrindiniai mūšiai vyksta Ivanovskės kryptyje, tai yra šičia. Bet proveržio nėra, pats Ivanovskė gyvenvietė jau perimta, bet nekontroliuojama. Pilnumoje negali kontroliuoti, tai yra tik tai perimta. Tai, sakykime, jau ukrainiečių pajėgų nėra, bet jinai yra apšaudoma iš abiejų pusių, tiek ukrainiečių, tiek ir rašistų. Jeigu žiūrint piečiau, mes turime Kliščievkos kryptį. Čia mūšiai, kaip ir sakiau, vietinės reikšmės, tai yra dėl aukštumos ir palei tvenkinį, kur bando padaryti
šakės arba žnyplės ir pabandyti apsupti Klišijevkos gynėjus, ukrainiečius, rašistams kol kas tai padaryti nepavyksta ir jie yra įstrigę. Jeigu judam toliau link Avdyvkos, tai čia, kaip matom, pagrindinės kovos vyksta Berdičis, Stepovoje kryptyje, Orlyvka, Toninkoje, kaip tik šitoje kryptyje yra 53 brigada, čia stovi 3 brigada ir 25 desanto brigada. Gyvenvietė yra perimta, pilnumoje kontroliuojama rusų perimta, ukrainiečiai ginasi jau šitose priekinėse pozicijose prieš šitą gyvenvietę. Aišku, jie turėtų išeiti pirmos linijos, kaip osinteriai rašo, pagal osintą, kad ukrainiečiai yra pirmos pozicijos, dar neteikia pirmų pozicijų, tai jie turėtų, arti jų yra, tai Berdiči, Semenevka kažkur vat, šitoj va vietoj, ir čia palį upelių Umanskė kažkur vat, į šį čia ir turėtų išidinėti. Bet, sakau, čia yra tik tai osinterį pagal osintą, ką mes matome. Antra linija būtų už Karlyvkos, būtent einant pagal šituos užtvankas ir kylant į viršų. Čia kažkur jau paskui greičiausiai bus Archangelskė, į šitą tvenkinį atsimušant. Tai vat, tokia vat atrodytų bendra situacija, kaip atrodytų šios dienos būtent situacija ties Avdyvka. Čia rusai irgi neturi didelio dabar puolumo inicialo arba inercijos didelės neturi iniciatyvos tam, kad padaryt kažkokį proveržį, tai daugiau vyksta vietinės reikšmės mūšiai, kaip suprantu, vyksta perdislokavimas dalinių, rotacija, pergrupavimas ir tada vėl bandys kažkokius pajėgumus pritraukti į šitą kryptį ir ją išnaudoti kaip puolamąją, bet, sakau, kol kas potencialas yra jų išsekęs. Taip, jeigu judam ties Marinką, tai kaip ir minėjau, tai čia buvo Domo Michalovskoj sudirbo 79 brigados daliniai, kuris sunaikino apie 13 vienetų technikos. Marinkos kryptyje, tiksliai negaliu pasakyti, kurioje vietoj čianai dirbo 25 desanto šturmo brigada, tai jos dronų komanda sunaikino 5 technikos vienetus, tai yra 3 šarvuočius ir 2 tankus, patvirtinti taikiniai video yra Telegram kanaluose. Mūšiai kol kas yra įstrigę, jie turi nuo pobėdos turėtų judėti link Konstantinovkos ir išeiti ant Vukledaro, bet kol kas šita situacija, teritorija yra įstrigus ir jinai yra be pakeitimo. Jeigu žiūrint Vukledaro kryptyje, tai rašistai yra bando padaryti proveržį Ševčenko kryptyje, tai čia padarė tą plasdarbiuką ir bando išeiti į priekį, apeinant Vukledarą iš dešinės, mums iš dešinės pusės, jiems iš kairės, sakykime, pusės, apeiti ir vėlgi išeiti tą pačią Konstantinovką. Aišku, šiai dienai šitam plasdarme turbūt didžiausias plasdarmas arba puolimo kryptyje yra Zavidnaja Bažanija, iš čia rašistai bando judėti ir judėti per visą plasdarmą link Novodonetsk. Tai va čia turime tokį 11 km plasdarmiuką ir Prijutnaja. Tai galima sakyti, čia yra bei 14 km. Tai per vidurį. Tai va tokiu plasdarmu jie bando išeiti į buvusius savo gynybinius rajonus link Velika Novosilivkos ir kovoti prarastas teritorijas. Čia ką prarado žaliai pažymėta, tai yra prarastas teritorijas per ukrainiečių buvusį kontrpuolimą. Jeigu Robotnos kryptyje, tai yra šioks toks pasikeitimas šitoj vietoj. Čia, jeigu neklystų, niekas nepasikeitė, bet tuoj paleisim laikroduką ir pasižiūrėsim, kas čia pasikeitė. Jo, šiek tiek jie, kai matot, atrodė viskas va tai va. 16 diena, 17 lengvas prasiveržimas į priekį, šiek tiek ukrainiečiai atsitraukia, prasiplečia žalia ta pilkoji zona ir va dabar mes turim tokią situaciją šiai dienai, 19 dienai, tiksliau 18 vakaroje.
Jeigu Robotinos kryptyje, nuo Prokopivkos, šia niekas nepasikeitė, yra situacija be pakeitimo. Mūšiai taip pat Kamensko skriptyje įstrygė, čia yra vietinės reikšmės, tai daugiau matau šaunu, tai ta prasme, kas nepatinka, bandau sunaikinti. Jeigu kalbam apie mums gerai žinomą krinkyplas darmą, tai čia mūšiai yra be pakeitimo, tiksliau situacija be pakeitimo, jinai yra įstrigusi rusams ir tai yra didelis peilis po kaklų, galima taip įvardinti. Apie Oleškį daug informacijos nėra, bet ką girdžiu, kad ten irgi situacija iš dalies yra kontroliuojama ukrainiečių, iniciatyva turi ukrainiečiai, ten reiškia, kad eina į puolimą, bet rašistams neleidžia išvalyti to vadinamo kairio Dniepro kranto. Tai vat mes turim tokią situaciją, būtent šitam fronto ruože, tai yra nuo pietų iki šiaurinio fronto galo. Gali daryti patys išvadą, ar sekasi, ar nesiseka ukrainiečiams. Čia, manau, mano vertimu šiai dienai situacija yra teigiama, pozityvi, kurią dabar turime. Aišku, reikia paramos, gan stiprios paramos ukrainiečiams, kad galėtų toliau judėti. Tai ne tik kad karinės paramos, bet ir, kai sakau, galim ir mes patys prisidėti. Remiančių organizacijų, žmonių yra daug. Bet aš sakyčiau, galbūt reiktų susikoncentruoti į tam tikrus dalykus, kurie gali pagelbėti. Aš suprantu, kad norisi atvežti saldainių, norisi atvežti kavos, viskas gerai, kava reikalinga, jo šia daug suvartojama, neslėpsiu. Saldainiai taip pat puikiai vartojami kaip papildoma kalorija, kai sakau. Bet norint laimėti karą, reikia priemonių. Priemonių. Šiai dieną, sakyčiau, netgi ir tų FPV dronų, kurių tikrai trūksta, nes trūkstant amunicijos, apie FPV dronai šiai dienai keičia šitą dalyką. Tai dar kartą norėčiau padėkoti visiems žiūrovams, kurie remiat kanalą, kai sakau, spaudžiat like, žiūrit, prenumeruojat, bei prisidedat prie paramos, nuorodą rasite Contribee, tai yra būtent po video prašymę, ten galite paskaityti, įeiti į vidų, nueisit, pasižiūrėsit, nuspręsit paremkit, dėkui jums ir iki sekančio.